štai taip, neskausmingai atsisveikinę su prabėgusia pietų pertrauka, mes toliau judami priekį, pradedami dar vieną be stabdžių programos valandą. Penktadienį šiandieną aktyvus, greitas ir gausus svečiais. Svečiai keičia vienas kitą ir visuomet yra smagu sužinoti ką nors naujo ir to labiau, kad dalykas kartais būna negirdėtas ir tu apie jį sužinai daug. Aš labai tikiuosi, jog šiandien bus neišimtis mūsų pokalbyje. Šiandieną pas mus svečiuose Lina Nikitinaitė, gera diena. Sveiki. Ir Laura Martusevičienė. Sveiki. Ir jos abi yra DOFE Lietuva programos koordinatorės. Teisingai. Taip. Tai čia matyt, kad mano suvokimas ir mano žinios ir baigėsi, programa DOFE man yra visiškai neaiškia, kaip ir matyt, kad didžiai daliai mūsų klausytojų. Tai jūsų, mielos damos, yra užduotis dabar na, pradėti nuo tų pačių pradžių. Kas gi tai yra per programa ir kam jis skirta? Tai taip, visų pirma, tai kas tai yra DOFE, tai tos raidės, ar ne, tai reiškia Edinburgo hercogo apdovanojimo programa. Taip, ir kas tai per programa? Tai programa skirta kiekvienam jaunuoliui nuo 14 iki 24 metų amžiaus, kuris nori tobulėti. Tobulėti visapusiškai. Tai reiškia per tokias dalis kaip savanorystė, įgūdžiai, aktyvi veikla ir patirti nuotykių žygyje. Sakėte, Edinburgo hercogo sugalvota. Tai šitas reikalas atkeliavęs iš už jūrų marių ir jis jau skaičiuoja dešimtmečius. Taip, jau galime didžiuotis, kad ši programa pasaulyje gyvoja virš 60 metų. Lietuvoje jau 11 metus skaičiuojam ir labai didžiuojamės didėjančių dalyvių skaičių. Tai ir labai didžiuojame savo moksleiviais, ką jie pasiekė iki šios dienos, kad sėkmingai save atrado, daug kėlėsi tikslų, daug kilometrų nuėjo. Na, ir mes kiekvienais metais išvenčiam jų pergalės. Net ir jie kaip tik kalbėjomės, jog šiuo metu virš 50 mokyklų dirba su šia programa. Teisingai, taip. Vadinasi, mokykla, kiekviena mokykla turi galimybę na, kaip ir su jumis bendradarbiauti. Taip, tikrai. Kaip visą tai vyksta? Tai visų pirma, žinoma, reikia išreikšti norą. Taip, visų pirma. Nes mes, kaip pasakyti, visi gali dalyvauti šioje programoje, kaip ir kiekvienas dalyvis, kad turi laisvę pasirinkimą, nes jinai yra nekonkurencinga, kiekvienam skirta. Tai ko mes visą laiką, žinome, laukiam ir sveikinam iniciatyvą iš mokyklos, jeigu jie paskambina mums, susisiekia ir sako, žinot, mes norim dalyvauti ir būtent vykdyti šią programą, tarp kitko į tarptautinę. Ir tuomet tik tai belieka mūsų derinti visus formalumus, pasiūlyti moksleiviams ir tai startuojam. Ką mokykla turi padaryti, norėdama tapti šios programos dalyve? Tai visų svarbiausia, mokykla turi turėti bent du mokytojus entuziastus. Tai reiškia vieną, kuris bus DOFE programos vadovas mokykloje, tai reiškia dirbs su grupe mokinių, jaunuolių, nuo 14 iki 24 metų, kurie sieks tikslų. Ir tiesiog būti mentorius, būti tas palaikytojas, įkvėpėjas, galbūt nukreipėjas, kažkokių resursų suradėjas, pavyzdžiui, kur savanoriauti galėtų ar ne. Mes teikiam, aišku, pagalbą, bet jis irgi gali savo indėlį įdėti. Ir turi turėti dar vieną mokytoją, kuris orientuojasi. Aplinkoje. Taip, aplinkoje orientuojasi, reiškia, žino savo apylinkių mišką, bent jau kažkiek ir turi noro su vaikais eiti į žygį. Padėti ne bet kokį. Aišku, padėti jį susiplanuoti, naviguotis, pirmos pagalbos ten suorganizuoti kursus ir panašiai, paruošti juos, sudėlioti maršrutą, padėti tiksliau susidėlioti maršrutą. Na ir su jais kartu praleisti laiką gamtoje. Pats vaikas, na, šiuo atveju jaunuolis nuo 14 iki 24, kaip jis dalyvauja šioje programoje, kokie pagrindiniai darbai ir iššūkiai laukia jo tuomet? Tai jo svarbiausias, žinoma, yra indėlis, tai laikas ir noras, nes ką jis turi kiekvienas jaunuolis padaryti, kadangi yra keturios programos dalys, tai jisai įsikelia tikslą įgūdžių veiklai, tai yra, pavyzdžiui, jisai gali mokintis žaisti šachmatais, ne? Arba groti gitarą tam tikrą naują stilių, pavyzdžiui. Taip. Žodžiu, pats jaunuolis nusprendžia, ar ne, ko jis nori siekti. Taip, tikrai. Tai čia visiškai yra savanoriška ir kiekvienas moksleivis praktiškai žino, ko nori, dažniausiai jis to išbando, nes neturi laiko per daug pamokų ir taip toliau. Ką jis tada daro? Dar taip pat įsikelia tikslą aktyviai veiklai. Pavyzdžiui, jisai gali nuspręsti, kad kiekvieną šeštadienį 10 km minimum, kad po 3 mėnesių tai būtų bendra suma 100 km. Čia kaip pavyzdys. Tuomet taip pat keliasi tikslą savanorystė arba paslaugų, kaip sakyti,
seksy ir tuomet jau eina į tą pasakotą linksmą žygį. Kuomet ateina apdovanojimas, ar ne, kuomet jis pasiekė tą etapą įsipareigojimų, tuomet jis gauna kažką. O taip, jis tikrai gauna pasaulyje pripažįstamą tarptautinį apdovanojimą pagal tai, kokiame lygyje jis dalyvavo, o tai yra bronzas, sidabras arba auksas, tai tokios spalvos tą ženkliuką jis ir gauna. Ir aišku, tai yra ir padėka, ir tas na, sertifikatas, ženkliukas. Ir ta apdovanojimų ceremonija yra toks nuostabus renginys, kuris vyksta du kartus per metus, birželį ir gruodį arba lapkričio gale. Ir, pavyzdžiui, birželį nuolat vyksta Jungtinės karalystės ambasadoje Vilniuje, aišku, kur mus sveikina ir ambasadorius, ir švietimo ministerijos atstovai, ir būna koncertas, priėmimas, tai nu, tiesiog... Puikus renginys. Ir dar norim pabrėžti, kad mus labai remia ir skatina šią programą vykdyti švietimo mokslo ministeriją. Todėl jinai pripažinta ir labai skatinama šita programa. Jeigu tam jaunuoliui nepasiseka, jeigu jis susirga ar tiesiog praulioja tą kilometražą ar dar kažkokią savo įsipareigotą reikalą, kaip būna tada? Geras klausimas. Labai geras klausimas. Jis turi laiko iki 24 metų. Ištaisyti savo reikalą. Taip, tikrai, iki 25 gimtadienio, kadangi programa veikia 140 pasaulio šalių, ne tik Lietuvoje ar ten, sakykim, Čekijoje ar UK, tai reiškia, jis gali, kur jis bebūtų, siekti to. Taip, tęsti ir pabaigti. Bet klausykit, o kodėl tada toks amžiaus cenzas, tai galioti ir mum puikiai dabar, įsivaizduokit, saugęs 35 metų vyras irgi gali duoti pažadą. Gali. Bet jis netinka programai, ar ne? Na, yra gaila. Laikas veikti ir yra laikas, na, dirbti. Ypatingas dėmesys skiriamas yra... fiziniam aktyvumui, aš taip suprantu, sportui, judėjimui, gamtoje, orientavimui, žygiams. Kodėl? Ar čia pagal tai, kad sveikam kūne, sveika siela? Ar... Būtent. Tai norisi to visapusio jauno žmogaus sugdymosi per visas tas rytis, kaip ir minėjom. Čia laikinis jaunimas labai, aišku, čia taip drąsu, bet jauni žmonės gyvenantis dabar, jie šiek tiek tingi, jie šiek tiek bijo to grino oro, jie draugauja su planšetėm, jam reikalingas Wi-Fi'us. Jie tikrai sunkiai palinkimi matyti ir sunkiausiai susidraugauja su gamta, ar aš klystu. Na, žinot, kaip pasakyti, man atrodo, bet kokia veikla pirmą kartą, kurią darai, yra bauginanti. Čia ir mum lygiai taip pat tiek suaugusiem, tiek jaunam. Dėl to netoks didelis skaičius yra DOFE dalyvių, kaip mes vadinam, kurie dalyvauja ir būtent įsijungia į šią programą. Ir tai, išmanau, yra normalu, nes kiekvienam ateina tam tikras laikas, kada jis supranta, kad taip man reikia, man patinka ir aš tikrai darysiu. Bet būna tada, kad pradeda daryti programą ir krenta to į motivaciją. Tai tada mes sakom, viskas gerai, visko būna gyvenime, darai pauzę ir bet kada tu gali sugrįžti. Na, mes lietuviai, mums reikalingos sėkmės istorijos. Iš jūsų tų auklėtinių per tuos 11 metų mes turim kažko taip pasidžiuot, pastatyti ant scenos ir pasakyti, šis vat, jaunuolis ar jaunuolė dalyvavo programą ir pažiūrėkite jį dabar. Taip tikrai turim aukso ženklelio, na, ženklelio pasiekus jaunuolių ir dabar yra Greta, Dapšiuskaitė, kuri pasiekė auksą, pavyzdžiui, apie tą fizinį aktyvumą, jeigu grįžtumėm, ar ne, tai jos aukso lygio tikslas buvo nubėgti maratoną. Nubėgti maratoną? O taip, nubėgti maratoną. Ir ji tai padarė? Ir ji tai padarė, ir ji dabar birželio mėnesį atsiėmė aukso ženklelį, ir jai dabar yra 23 metai, ir ji jau dirba, bet jis dirba, baigė mokslus, turi darbą, bet jis sugebėjo tai padaryti ir tai yra wow. Sakėt, kiek šalių veikia ši programa? 140. Vadinasi, ta žmogus, kuris turintis auksą, važiuos kažkur dirbti ar studijuotis, bus visai kitaip sutinkamas. Turės savo istoriją. Taip, tikrai, įsivaizduokim, jaunuolis, kuris ką tik baigė mokyklą, pavyzdžiui, ne, arba universitetą, jo CV, na, gyvenimo aprašymas yra, na, sakykim, tušęs, bet jeigu jis turi būtent Edinburgo hercogo apdovanojimų programos ženklelį, kad ir bet kurį, nesvarbu, bronzas, tai dabar ar auksą, ką tai rodo? Tai rodo, kad žmogus gali siekti tikslų, jis yra kryptingas, jis yra tikslingas, jis turi valią. Taip. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim ir pokalbį pratęsim. O mes grįžtame pasikalbėti su DOFE Lietuva programos koordinatorėmis Lina Nikitinaitė ir Laura Martusevičienė. Pradžia buvo informatyvi ir na, bent man tai jau beveik viskas aišku.
kaip jūs atsidūrėte šio programoje? Asmeninė patirtis, sako, visą laiką yra įdomi ir vertinga. O taip, tai aš atsidūriau taip, jog dar pernai dirbau su šia programa mokykloje, gimnazijoje, dirbu Šiulių Julius Janonio gimnazijoje. Jūs buvot vienas iš tų dviejų būtinų asmenų. Taip, aš buvau vienas iš tų dviejų būtinų. Aš gerai atsimenu, taip. Taip. Ta entuziastė, kuri norėjo dirbti su programa jaunuoliam pasiūlyti kažką, na, kas žiūri į priekį, turiu menį, kas gali būti panaudojama ir visapusiškai juos ugdyti. Tai vat dirbau su jie mokykloje ir taip gerai dirbau, kad dabar tapau koordinatorė. O kaip sekėsi jūsų auklėtinėms? Jiem patiko, jie liūdėjo, kad išeina tikriausiai paskui? Na, aš tikiuosi. Ne, o iš ties, tai taip, turėjau 24 jaunuolius, kurie siekia bronzos lygio. Ir sekėsi taip, jog dalis jų tikrai pasiekė apdovanojimą ir buvo apdovanoti dabar birželio mėnesį. Kita dalis nesuspėjo laiku, tačiau žygį įveikė rugpjūtį ir reiškia dabar gruodžio 8, kuomet bus apdovanojimų ceremonija. Jie tikrai atvyks, manim pasimatys ir gaus apdovanojimą, kuo aš labai džiaugiuosi. Kita dalis tęsė programą aukštesnėme lygyje, tai reiškia sieks aukso ir sidabro, prisijungia naujų narių, nes radom dar vieną entuziastę, žodžiu, mokykloje, tai labai smagu dėl to. Tai va toks tas kelias į Kidofę ir į Kidofę koordinatorius, kas yra ir ta patirtis tokia su šita programa tiek praktinė prasme, tiek dabar jau ir ta virtuvinė. O jūs... O mano pačios, aš nebuvau nei mokytoja niekada, bet aš iš tikrųjų prieš ateidama į šią programą, aš apie ją girdėjau būtent 2014-ais. Taip. Ir vieną akimbą užmačiau ją, nes tuo metu dirbau su studentais ir grįžusi va nesenai iš Londono, nes teko ten pagyventi, labai norėjau iš tikrųjų skirti savo dėmesį ir laiką jaunimui. Ir kai žinai, ko tiksliai nori... Bet kai būtent įsikėlė tiksla, aišku, tada ir tau ateina būtent tas pasiūlymas ir nesumeluosiu, žinokit, užsinorėjau būtent su jaunimu dirbti, gal praėjo 2 savaitės, gavau pokalbį, pakvietimą į pokalbį ir paskui greitai labai pradėjau dirbti. 2 kartus mes su Laura startavom. Klausykit, jūs papasakykit, kaip tai reikia įsikelti tikslą taip ir kad taip greit viskas pavyktų, nes ką reikia daryti, kad na... Viskas iš tikrųjų labai paprasta. Žinot, kaip yra, kaip aš sakau, duok visatai užsakymą iš jos meniu ir jinai tau sakai, kad neš tai, ko tu nori, bet turi žinot labai tiksliai aiškiai. Labai turi tiksliai suformuluoti. Tai lygiai tą patį mes ir mokinam ir su Dofio dalyvis, tiek ir mokytojus, nes kai tu pasakai, pavyzdžiui, mano irgi viena buvo situacijų, kad norėjau mašinos, taip. Aš puikiai žinau, kiek aš pinigų galiu skirti, kokia tai yra mašina. Taip. Netgi spalvą žinojau. Net nebejoju, nes matyti spalvą vieną buvo į... Būtent. Ar nesvarbu, kad būtų raudona, tai? Ne, buvo ne raudona, ne, atvirkščiai. Ir, žinokit, ir būtent metus žinojau, kokius nori. Taip. Ir aš jums nesumėluosiu, po 2 savaičių šią nusipirkau. Būtent tokią? Tai kokios norėjau. Aš tai baigsiu laidą, pradėsiu rašyti savo norų sąrašą, aš manau, tojame. Mūsų jaunuoliai tikslą keliasi kiek kitaip, jie keliasi naudodami smart metodiką, tikslų formulavimo metodiką, tai nėra čia, sakykime, su Dofė specialiai susijusi metodika ir ne mūsų išrasta tikrai, bet ką tai reiškia smart, tai yra pirmųjų raidžių, na, iš anglų kalbos pirmosios raidės tam tikrų žodžių, tai reiškia taip, kad tas tikslas turi būti labai konkretus, jis turi būti apibrėžtas laike, jis turi būti, na, prasmingas, įgyvendinamas, tai realus, nu, žodžiu, tai kos pasaulyje, tai sunku čia taip. Taip. Ir būtent, vat, kuomet vaikai yra išmokomi, tie jaunoliai tą tikslą tokį išsikeldinę, kad vat, aš dabar pradėsiu sportuoti ir tapsiu gražus, ne, tai reiškia, tu turi konkrečiai labai, kad nuo tada, nuo tokios dienos, darydamas tą ir tą, iki tada aš pasieksiu vat, tokį ir tokį rezultatą. Čia toks kaip sėkmės modeliavimas. Čia labai kaip sėkmės modeliavimas, tai tiesiog nu, neišvengiamas programavimas sėkmiai šitų jaunuolių, kurie dalyvauja programoje, kurie siekia tų tikslų, kurie išmoksta išsikelti tikslus ir eiti kryptingai link to. Nes taip labai praverčia paskui gyvenime, nes, nu, kaip pasakyti, mes tam ir ruošiame, ne? Nes tu puikiai supranti iš kėlės tikslą, ar tu jį gali veikti, ar tai yra tikrai tavo tikslas, kai kada kartais būna ir ne. Ir tuomet žiūri, gerai, man jeigu tai nepatinka, tai kas man iš tikrųjų patinka? Nu, tokio atmetimo būdu yra
išsiaiškinam. Bet klausykit, tai gali būti, kaip sako, apetitas auga bevalgant. Aha, man pavyko šitas, dabar aš va šitai. Va, ir... Taip, toks tikslas ir yra. Taip, tu gali siekti daugiau ir daugiau. Tai logiškai, nes bronzo ir mažiau, sidabrė stipriau. Pagalvokit apie kitą mašiną dabar. Iš tokių truputėlį 4-0 zonų ir daugiau. Panašiai. Savanorystė taipogi yra skatinama programoje, ir ne? Irgi vienas iš principų yra. Taip. Apskritai tai yra populiaru dabar. Tai yra populiaru ir tai yra ir, kadangi mūsų vis tiek daugiausia, sakykim, tikslinė grupė yra mokyklos ir organizacijos dirbančios su jaunimu, bet vis dėlto tai yra mokyklos. Mes džiaugiamės, kad šita programa labai remia ir tos švietimo dokumentus paremė papildo, taip sakykim. Pavyzdžiui, bendrieji ugdymo planai, ar ne, jie nurodo, jog na, ta socialinė pilietinė veikla, kuri na, yra ir karitatyvinė, ta globos, labdaros ir panašiai, tai būtent tai sudaro sąlygas, va, jeigu mokykla vykdo DOFE programą, taip. Tai na, gauna dar didesnį pastiprinimą, kaip tai gyvendinti, kaip prasmingai, ne, sakykim, ten suolų valymas, lentos nuvalymas, bet iš esmės apimti esmes ir kaip padėti vaikams va, prasmingai tas veiklas daryti, atlikti, kad, žinot, paskui nebūtų taip, kad kažkur privačioje mokykloje kažkas kažką nešioja. Taip. Tai va. Mes kalbam, bet visai netrukus bus galima na, mūsų klausytojam ir jų draugam gyvai apie tai pasikalbėti ir matyti, kad su jumis. Rugsėjo 13-oji artėja ir Vilniaus jaunimo informacijos centre vyks toks smagus renginys. Jei daryčiau kitaip, gyventi būti nuobodu. Taip. Būtų toks įdomus šūkis ir jūs ten būsit. Būsim, tikrai būsim ir visų labai laukiam. Bus programa pristatyta geriau net negu man, ar ne? Bus galima pasikalbėti. Drąsiai, taip ir iš tikrųjų mūsų vienas iš tikslų ir šiek tiek, kad visi, kaip jau sakiau, atsineškit užrašų knygotės ir ko užsirašyti. Bandysim visi įsikelti tos tikslus, apie tai pašnekėti, kad tiesiog paliesti tą programą iš vidaus ir to pačiu, žinoma, supažininti. Gal iš jis atsiras daugiau klausimų, kas atvyks, tai labai labai visų laukiam, ką tik domina ir ne tik. O žiūrėkit, pavieniai asmenys, na, mes kalbam mokyklos, grupės, klasės, o pavieniai asmenys, vat, nuo 14 iki 24, jie gali savarankiškai irgi dalyvauti programoje. Taip, gali. Lietuvos vaikų ir jaunimo centras turi net kelias grupės, kur susirenka būtent vaikai iš tų, na, nėra ko slėpti Vilniaus, tik mokyklų, kurios, na, nenori, nesutinka, tai dažniausiai būna, na, gal mokyklų aš neįvardinsiu iš kokių mokyklų. Bet yra. Yra, taip, ir gausi yra. Ir jie dar sėkmingiau, nes tai būna, aišku, iš tikrai stiprių mokyklų, motyvuoti vaikai, kurie pasiekia ir bronzą, ir sidabrą, ir toliau kopia į auksą, tai tikrai taip. Ir kas smagu, jie turi labai gerą vadovę. Tai žodžiu, rugsėjo 13-oji, čia bus 16 valandą Vilniaus jaunimo informacijos centre. Taip. O daugiau informacijos apie jūs galima pasieškoti internete, matyti. Taip, o taip Facebook'e, žinoma, kaip be Facebook'e. Tai matyti tiek ir šiandien. Ačiū labai, kad atkeliavot, kad atvėrėt mum akis. Ačiū jums. Iki kito karto. Iki. Radio stotis. Kelyje.